žinot, ką aš pasakysiu, gyvenimas kartais būna toks pilnas netikėtumų ir visokiausių įvairiausių situacijų, kad tu niekad negali pasakyti ne. Kai būni jaunas, tu klausai mamos, ten močiučių, giminių, kažkokių kaimynų. Aš niekada neklausau nei močiučių pasakymų, nei mamos ir aš galiu garantuoti, kad nei vienas iš tos didelės kompanijos neklauso savo mamos ir nedaro taip, kaip mama liepia. Todėl, kad kas sugalvoja tas taisyklės? Bobutė, parlamentas, kas? Mes visi gyvenam pagal savo taisyklės. Taisyklių nėra. Yra tik kvailas žodis taisyklės. Aš galiu tik vieną dalyką pasakyti. Man tai labai patinka, kad jisai kaip pat svara visam šitam mūsų laisvės laikotarpiui. Todėl, kad per tos 25 metus, man atrodo, niekas nepasikeitė. Ir jeigu įsijungi Lietuvos televiziją kiekvieną sezoną ir pamatai programą Duokim garo, tai žino, kad Lietuvoje niekas nepasikeitė. Tai va šitas filmas yra kaip alternatyva, kad kažkas tai ant žemės sustovi, o ne tie svajonių padebesiai. Aš tik tai girdėjau apie jį, kad fainas. O jau man, žinai, jeigu jau iš tokių žmonių aš išgirstu, kurie mano autoritetai, jau ne taip baisiai daug, bet išgirstu, kad o, fainas, labai fainai, žinai, kažkaip tai. Ir viskas, ir man to užtenka. Jeigu jis mane jau pakvietė, reiškia, yra kažkokia bendra dušė, žinai. Todėl, kad man patinka tikri dalykai ir kartais tikri dalykai, tai, žinot, kaip aš pasakysiu, labai paprastai, teisybė yra žiauri. Situacija yra Lietuvoje tokia, kas atitinka šito režisieriaus, nu, sakysim, basemente, tokiam pagrindė. Taip yra.